Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, čia žinių radijas eterė laida prie pietų stalo, prie mikrofono Raigardas Mušnickas. Žmogų šitą aš pažįstu metų 30, galbūt. Ir Lietuva jį pažįsta maždaug tiek pat metų, turbūt gal net ir nemažiau, bet vat į laidą atėjo pirmą kartą per mūsų 30 metų pažinties laikotarpį. Pirmą kartą apskritai dalyvauja mano laidoje. Aš šiaip jau Lietuvoje, tai jau kas nepažįsta, jo turbūt nėra. Dainininkas Žilvinas Žvagulis. Sveikas, Žilvinas. Labą dieną. Tai, pas tave laidoje pirmą kartą dėl to, bet žinių radijų dar nėra 30 metų. Žinių radijai nėra dar 30 metų, daugiau negu 10, yra 15 šiemet su jie, bet vat, tu visur esi dalyvavęs, bet man laidose ne. Ir man iš tikrųjų be galo, aš su tavim dažnai tenka man kur susitikti, mieste, dar kur kokios renginiuose. Ir aš iš tikrųjų noriu pasveikinti dabar tave su 50-mečiu. Ačiū. Kaip atrodo 50 metų dabar jau? Nebaisiai, žinok, viskas tas pats kaip ir buvo. Man 303 metų, kai sukako, aš permašiau, kas bus, jeigu bus 40, aš pažiūrėjau į vyresnius savo draugus, galvojau, dieve mano, jie dar gyvena, tiek metų, o dabar aš žiūriu, kad man sustojo ties 303, o toliau aš gyvenu, aš kaifuoju, aš tiesiog darau savo darbą ir taip ir likau ties tojais metais. Bet vis tiek, tokia data, kai tu gali pradėti mąstyti, nu, kiek čia dar, iš tiek, amžiai yra svarbus dalykas žmogaus matematikai. Jis toks, tu gali nejausti, bet matematika užsispyrus. Labai norėtų sakyti, kad dar tiek pat liko, nes aš taip jaučiuosi gerai ir gal net geriau negu kai 33 metų buvo, bet nėra tokio kažkokio tai galvojimo, kad ai, kaip čia. Žinai, aš atsakydamas į klausimus dažniau pauzės pradėjau daryti, pradėjau pagalvoti. Anksčiau iš karto atsakydavau ir prišnekėdavau vėjų. Dabar kartai sustoja. Nu, su kiekvienais metais kažką tu atsiranda, tavo patirtis tokia. Lengviau permastai, kad neprisidirbtum sąmonių. Bet gerai, sakykime, reiškia, tas antras momentas, kuris tavo gyvenime nutiko, tai tu tapai seneliu. Jo, čia jau. Kaip čia tas skamba jaunam. Čia jau nuskambėjo stresiškai. Čia jau toksai, vat, tai vat toksai, tai čia dar anūkas dar nesako senelį. Anūkė. Čia man buvo visas gyvenimas dėl to, čia yra tas, kad reiškia, nesigavo man dukros padaryti, pas mane 3 sūnus. Ir, žinai, ir aš visą laiką galvojau, dukros norėjau visada, man dukra buvo. O kodėl tu taip norėjai? Nu, tai sūnus augo šalia, bet norėjau kažką tai tokio švelnaus. Aš į pavyzdžių savo draugus pažiūrėdavau, kurie dukras augina. Man taip gražu, man taip gera, taip švelmo. Ten tokie futbolas, grubianai, krepšinis, su muzika nieko. Na, smėki toks auklėjimas. O žiūrėjau su žiauriu pavydu į savo draugus, kurie augina dukras. Tai dabar jau anūkė, jau gerai, bent jau sūnus, kaip sakoma, šitoje vietoje ištaisė tam. Ištaisė mano pats pirmasis sūnus, tą klaidą ištaisė. Prieš 30 metų jisai gimė, o dabar vat, aš jau senelis po 30 metų. Ir ką? Ir ką, ir labai gerai. Kas gerai? Gerai, atvežė mano anūkė, nu aš jau po, kai jai sukako mėnuo, nebebijau jos rankas paimti, tiesiog, ir Irena žiedė namuose, kaip aš su ją tampausi, kaip aš jai niuniuoju, sakė, dieve mano, kaip jam reikia dukros. Niuniuotų ir niuniuotų būtų ramus, ne niurs gala, tikus, taikus, laika šypsena, visada šypsena. Bandyk dar kartą, gal. Ne, tai gal, klausykis, kiek galima jau. Ne, dabar jau reikia jaunąją kartą auginti. O tai vis dėlto, tas, kodėl stresas? Tas skambėjimas senelio jisai ką, kaip suveikia? Ne, normaliai, man aš nekreipiu dėmesio, tik man labai dažnai draugai dabar anksčiau paskambindavo telefonu, tai ilgiausių metų, žinai, su gimimo diena visi dainuoja, o dabar visi dainavo man visą dieną, senelį, mano mielas, geras senelį, tai tą dainą teko prisiminti. Aš irgi buvau prisiminęs, norėjau padainuoti, bet nespėjau, no. Galvoju. O tai tas dabar pasikeitimas įvaizdyje yra dėl ko čia? Tas įvaizdys čia nepareko, aš kažkada pacaniškas, pas mane kažkaip tai 20-ties. Aš nuo vaikystės visą laiką norėjau turėti ilgus plaukus, nes bitlai, tie laikai, rokas ir
buvo ilgi plaukai, kažkoks proteksto išreiškimas, kliošai. Nu, esmė tame taip, kaip vaikšto vakariečiai, iš kur mes galėdavom numatyti, nusikopijuoti. Ir man tėvai visą laiką sakydavo, jeigu nelankysi muzikos mokyklos pamokų, jeigu blogai gausi dvejetą, nu, bankę vadinam, arba kas nors, jeigu tik blogai, iškart mes tave nukirpsim. Tai man buvo didžiausia bausmė, jeigu mane nukirps. O mano senelis buvo kirpėjas, tai jis mane nudroždavo, kaip vadinu, jaunuoliškai. Net skaudėdavo man, kaip jis mane nukirpdavo. Ir paskui, vat, sako, tas atsirado toks 20 metų, aš visą laiką ilgi plaukai buvo. Su draugai švesdamas balių apsikirpau 30, o paskui žiūriu, kas 10 metų vat, atsišviežinu. Ir bet tas tai kaklas toks ilgas kada pasirodo, ir ausius laisvus, ir girdžiu geriau, ir fantastiškai jaučiuosi. Kada reikia vyrui kirptis, ar ne tada, kai pamatai, kad reikia šukuotis iš ryto, tada jau vyrui laikas kirptis. Nu, arba kada uždirbiau, aš sakau, už uždirbau ir apsikirpau. Tai bet paskutinį kartą kada kirpaisi? 40? Trumpai. Taip, trumpai 10 metų. Ir dabar, aišku, nu, gerai, aš suprantu, ir gal jau ir nebeauginsi? Ar nežinau, kol kas pirmas dienas labai geras buvo per daug, ir į savo ranko šampūno pyliau vis per daug buvo, dabar jau pripartau po lašelį. Viskas labai taupiai, žinau, gaunasi. Įvaizdžio, čia klausimas, ilgi plaukai, kaip nors susijęs su įvaizdžio, jau dabargi nebereikia tavo įvaizdžio turbūt, ar ne, iš tikrųjų? Aš nežinau, jau visada reikia, visiems kažkokio reikia, nu, bet pas mane tai buvo, aš galbūt toksai buvau senama. Madiškas, tais laikais buvo madoje, bet aš toks užsilaikiau 30 metų, visą laiką ilga plaukis, mane tokį ir žinojo, ateini, išsitaškai, išsi... Nu ir kaip... Man taip geriau, man būdavo kartais ant tokių, kai užkrikdavo plaukai, aš nematydavau žmonių, kurių nenori matyti, ir man gerai jausdavosi. Dabar viską matau. O mieste, kai jį dabar pažįsta? Oi, labai gerai, čia buvo po savaitės, po to, kai koncertų jubilėjinių nuvažiavau į Ylakius, į miesto šventę, išlipau nunešti, paduoti garsistui ten. Įrašus, sako, žiūrėk, žvagulis atsivežė vairuotoją, tai labai gerai jaučiausi. Nepažįsta? Biškiai nepažįsta, būna lengviau dabar. Marti, gera? Taip, gera. Gera. Gera, Marti, nu ką, dabar nežinau, tą klausimą, kaip atsakyti, kame. Nes Marti pradėjo šiaip, tai aš ją pažinau, kaip jinai užaugo, aš ją mačiau, kaip jinai augo. Aš ją mačiau, kaip jinai augo. Žvagulio šeiminos gyvenimas yra viešas. Jinai mokinukė buvo, jinai studentė buvo, paskui pas mane pradėjo dirbti porą metų dirba, jinai puikiai, labai tvarkinga, stabili, griežta, savo darbą žinanti, man tas labai patiko, nes... Aš žinau, kad mano vaikui Ąžuolui bus labai gerai su tokia savo žmona. Bus gerai, stabilu. Bet tavo vaikai, tu pats tai esi žemaitis, ar ne? Nu, kaip klaipėdėtis, mano tėvai žemaičiai, taip, kraujas yra žemaitis, taip, aš manęs... Vaikai yra kas tavo? Vilniečiai? Nu, aš visą laiką norėjau, kad jie būtų žemaičiai, bet jie turi tėvą žemaitį. Jie turi tėvą žemaitį. Pas mane, matai, paskui maišyta yra visur, motinos, lietuvės. Marti suvalkėtė. O dabar Marti suvalkėtė. Irgi labai gerai skamba suvalkėtė, taupi. Taip, gerai, mes susikalbom 66 kartus per dieną suskambinam ir mes turim gerą laiką. Išmokau visų kalbų mokinuosi. Žemaitiška tartis su suvalkėtišku akcentu yra toksai įdomus turėtų būti momentas. Bet vis tiek, tau buvo netikėta, kas nutiko tavo šeimo, kad tu tapsi seneliu, buvo labai netikėta, ar ne? Ne, netikėta, aš to dalyko laukiu, aš žinau, kad tas dalykas ateis, tik tai... Jisai visą laiką atsidėdavo po metų, nu dar po metų, sustabilėsim, čia jau viskas bus geriau, visą laiką tu galvoji, o čia tavo nu, gyvenimą, aš Ražulu sakiau, šeiminę padėtį sustvarkai, tada jau vaikas, nu žinai, kaip mūsų tėvai mokydavo, turi padą pasikloti, sustvarkai, tada, o čia jis įvyko kaip įvyko ir labai gerai o tu viskas. Taip gyvenai, kaip tavo tėvai mokė? Ne, matai, mūsų laikais... mūsų laikais neleisdavau susimetus gyventi, o labai norėjosi gyventi, tai aš labai anksti, aš 19 metų vedžiau, jau 20 metų vaiką turėjau. Susimetus neleisdavau, atisikti. Nu negalima, tais laikais buvo, turi arba ženytis, arba... O tu labai norėjai. Kodėl tu labai norėjau? Norėjau, nu kaip pasakyti, tas, nu, širdis šaukė, gamta šaukė, visi dalykai reikia. Šeimo žmogus buvo toksai kažkaip... Nu, aš taip galvau, kad aš toks esu. O dabar? Nu, tai antrą kartą, kai vedžiau, supratau, kad jau dabar tikrai tapau šeimo žmogus. Pradžiui, kažkas man dar buvo, man dar grojo žiegelį galvoje. 19 metų apsiženyti, tai turbūt buvo didelis iššūkis, ar ne? Nu, kaip iššūkis, bet tais laikais daug kas taip, žinok. Paskui tik tai aš supratau, kad 300 metų, 305 vyrai ženėsi, sustabilėja.
O kaip dabar galvoja vis tiek, jaunystėje ženintis? Aš, žinai, daug žmonių sutinku, kur sako, ai, buvau labai jaunas, nereikėjo taip anksti, nereikėjo, tai tas čia turbūt... Bet čia širdžiai neįsakysi. Pas mane viskas buvo, nieko nereikėjo specialiai daryti. Širdis pati sudiktavo, reikia ir tėvai prieštaravo, kad mokslus baig, ir visi šoka mani ragus, visi mane ten engia, kad aš toksai esu. Bet aš dariau savo, aš visą gyvenimą dariau, tą, ką noriu, tą ir dariau. Man taip atrodo, kad taip yra teisingiausias sprendimas mano. O tai su širdim paskui kas atsitiko? Nu, ne infarktas. Ne, su širdim nieko nesitiko, tiesiog kaip, buvau per jaunas, daug ko neapžiojau, daug ko buvau neišbandęs, daug ko buvau nepatyręs, daug klaidų pridariau. Vis laiką, kai žmonės nepavyksta jiems gyvenimas, klaidas visą laiką dažniausiai ne vienas daro. Bet tiesiog, jeigu mačiau, reikia aiškintis. Tiesiog tai buvo, vadinkim, aš buvau per daug... Kaip čia spalčiavai? Nu taip, emocingas ką karštakošis, bet taip. Iš kitos pusės, tai dabar, kadangi galima gyventi susimetus, jau taip. Leidžia, reiškia, ir įstatymai, ir valdžia, tai kaip vat, tavo patarimas yra palaukti vis dėlto, ar ne? Ar na, aš tik taip ir sakyčiau, pagyvenkit, pasižiūrėkit, ar galit viens gyventi, ar galit ryte atsikėlus viens kitam su malonumu eiti dantis valytis, eiti, ar tau malonu pamatyti susivėlusią žmoną atsikėlusią, tiesiog viską reikia išbandyti. Ir kiek taip reikia pagyventi, maždaug po kiek laiko meilės gali pasiekti? Aš nežinau, aš turbūt vėl gyvenčiau neilgai. Man viskas greitai širdį ateina. Supratau. Žilvinas Žvagulis, pertrauką padarom, po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsime laidą prie pietų stalo. Nežinau, ar žininė, kas yra kas yra aprašyta, kas yra Žilvinas Žvagulis, bet manau, kad šiaip Lietuvos žmonėm tai turbūt mažiausiai reikia aiškinti, ten visus titulus. Taip. Šiaip tai bent pats jau save įvardintum dabar po 50-mečio. Kas esi? Nu, aš pirmoji laikai visada, kai buvau, taip ir esu vadinus, muzikantas vadinkim. Nu, esu iš... Kaip čia dabar, šou verslą su žmogus šou verslą reiklys. Ne, nereikia, kaip pavadinsi. Nu, man matui maloniau būti delfinukų kokių švelnius besišypsančių. Reiklys piktas yra. Šou verslas iš esmės, na vis tiek, vat, įdomu man klausimas, aš nebereikalo paklausti, tu sakai, kad jautiesi kaip jauniklis, na 33 metų, gal ir dar jaunesnis, bet vis tiek scena taigi išsunkia labai žmogų, tai yra toksai, na visom prasmėm, ir tas ir stresai pastovus, tampa, antras dalykas ir aišku, kelionės, važinėjimai, tie visi judesiai. Jaučiasi ant scenos, ar ne tai? Ne, nu jaučiasi, nu kaip. Ta dalis yra pas mūsų susidamoja viskas. Tavo tas, vadinkim, koncertas tau šiandien važiavo į Joniškį ir tau reikia grįžti, tai tu paskaičiuok, tu 600, nu 580 km atvažiuoji. Tai tu kaip jau ir vairuotojas esi furistas neblogas, geras vairuotojas gali būti. Tada atvažiuoji į sceną, tu kiekvieną kartą matai, ar tu jubilėjų dainuoji, ar tu vestuvės, ar tu dainuoji renginį kažkokiam tu oficialiam. Tai tu atvažiavęsgi pasižiūri, nu savotiškai stresuoji. Yra lengvi renginiai, bent man, kaip pavyzdžiui, tauta. Gimtadienis ir tave leidžia jau po oficialių dalių, tūsas vyksta. Tada yra lengva, tavęs daug kas nepastebė, bet kai tu išeini sceną į salę ir kur susirinko tave žiūrėti, nu tai bėga, pirmas prakaitėlis greitai išmuša iš tos, kol tu pasigauni publiką. Tu turi publiką pasigauni su kažkuria daina, aš kiekvieną kartą repertuarą keičiu priklausomai nuo žmonių, ko jie atėjo, ką jie daro ir kur aš esu kokiam renginį. Šiaip streso, nu, man išeina jaudulys ir vis laika pirmas tas 10-15 minučių, kad aš tikrai žiauriai jaudinuosi. O kodėl, nors, mane visi kodėl žiūri. Tau stresas, tu esi jau reiškinys, tai aš turėtų jausti visi. Kas bus, jeigu nepatiks, kas bus, jeigu paskui nepatiks, o tas 45 minutės atidirbti, kai tu nerandi bentro kontakto su publika, tai žinai, 45 minutės man kaip visas gyvenimas prabėga. Būna, kad nerandi kontakto kokio nors, o kaip čia taip galsti?
Būna, nerandi kompaktą. Kompaktą nerandi būna. Būna, tiesiog žmogus atėjo, kiti atėjo atsisėsti, jam sako, yra susirinkimas, o po koncerto iškart bus banketas. Jis galvoja, kiek tu čia dainuosi man, kiek tu čia trepsėsi, varyk lauk, aš noriu greičiau eiti į banketą. Taip. Išgerti kaip taurelę kavos. Ar ne, tai tu toje vietoje esi tada piktybinis, maišai žmonėm eiti atsipalaiduoti. Tu atsirenki, šiaip jau kur čia dabar madinga žvaigždės sako, aš nevažiuosiu ten ir ten, čia aš nedainuosiu visokiuose korporatyvos ir dar kaip, o tau kaip? Ne, buvo toks laikas, kad kažkur tai sakydavai, bandysi sakyti, nevažiuosiu, buvo gėda sakyti, kad tu vestuvėse dainuoji, bet tai yra tas pats, tu atvažiavai, pakoncertavai tiesiog ir išvažiavai. Dabar tiesiog... O kodėl gėda, nes pavyzdžiui, sakykim... buvo toks laikas, kažkam gėda, man gėda niekados nebuvo, aš atvažiuoju, aš savo darbą dirbu visur vienodai, ar vestuvėse, ar kokion konferencijai, jeigu tau reikia dainuoti, ar miesto šventė, aš dirbu į vienodai, aš jau prieinu vienodai. Turi savo raiderį, turi savo sąlygas, kaip turi skambėti, kaip tu turi jausti sceną, kaip tu turi išeiti. Jeigu žmonės tą viską įvykdo, tai tu ir važiuoji, kad tau būtų patogu. O vis dėlto, iš tikrųjų, nes šitą bendrai paimti vestuvėse ten ar gimtadienį kažkokiam dainuoti, kad gėda, tai čia, vis tiek, tik, aišku, ten skirtėsi mastai, nes važiuoja ir Beyoncé, ir važiuoja ir Jennifer Lopez į kai kurias vestuvės ir gimtadienius. Aišku, ten Kazakstano prezidentas. Jo, skiriasi finansai, bet ir stinga galima užsisakyti ir iškai kokias nors, jeigu gerai moka, tai tas dėl gėdosios. Bet iš esmės, pasirinkti publiką, į kurią nevažiuotum, gali būti kokia nors, kuri, pavyzdžiui, sakytum, jau man jau tiek nesumokės, kad aš, turi būti kokia nors. Dabar bandau prisiminti, ar taip yra buvę. Bet niekada nemodeliavai savo smegenyse, kas, pavyzdžiui, galėtų būti tas, kur nenorėtum važiuoti. Žinai, kiekvieną dieną nuotaika yra, žinai, tai tu pagalvoji kartais, kaip tu atrodysi, šiandien atsikėlė, nervuotas, psichuotas, reikia tavo važiuoti, man kažkada reikėjo važiuoti į Alytaus pataisos koloniją, ne? Ir kažkaip tai aš atvažiavau ramiai be problemų, aprodė man, kur jie gyveno, tai jų sanatorija, patalpas visas, apžiūrėjau viskas. Ir paskui pradėjau dėlioti programą ir tu dainuoji savi krantai, savi veidai. Man kiekvieną dainą žiūriu, kurią padainuotum. Nebūtų du gaideliai netyčiai programų. Ir bandai į juos veidus įsivilgti ir visur viskas jiem tinka, kiekvieną dainą žodžiai. Aha, viskas tinka, svarbiausia nepataikyti, kur apie ožius ir gaidžius, ar ne kokius. Arba Irena irgi uždainavo, tu nebuvai šalia, kai saulė įleido, kai jūro įleido saulę, sprant, ir tu dainuoji, ir tu žvengi pats viduj. Taip, tu nebuvai šalia, nes tu čia esi. Ir ką, kaip publika? Normaliai publika, visur kaip. Tenai publika. Ten kaip priekinės pirmos eilės praida ploti, ir ten visi toliau ploja, taigi ten tvarka tokia yra. Bet čia įdomu, koncertas čia suorganizavo Alytaus pataisos namų, čia administracija padarė šventę kaliniams, ar kaip čia kažkas yra? Administracija, ten būnagi dažnai daro tas šventes kažkokias vyksta. Man tik tai buvo kažkaip keista, aš net nepastebėjau, aš ten koncertavom ir vienu metu, negaliu patikėti, aš iš vaikystės, iš Klaipėdos laikų radau, pamačiau, eina draugas, liktai jisai, ir aš dainuodamas į mikrofoną, Džeki, čia tu, satisuko, jo, už 10 dienų grįžtų. Jis man, tai tokie, žinai. Nukrypimas lyrinis. Jo, lyrinis tokie išsišokimai, visai malonus. Yra kai kurie atlikėjai drausmino publiką, iš esmės, kurie ten vienai par kitaip kalbasi mobiliakais tuo metu, kai koncertas vyksta, neteko niekada sustabdyti koncertą dėl tokių. Ne, neteko stabdyti koncertą dėl tokių dalykų. O kas nervina vis dėlto tave publikoje? Būna, kad, sakykime, tugi toks esi, charakterį turi. Visus, taigi, erzina plateiniai, koncertuoja, vadinkim, klube, ar vadinkim, restorane, kur yra valgoma, ir jeigu tau tikrai priešais nuosi, kai valgo aplinkų, kažkur tai ta nėra taip yra, bet kur specialiai tau prieš nuosi biški, kaip čia pasakyti? Sėmečkas pjaudo ant scenos. Man geriausias yra bairis buvęs, turbūt niekam to nėra buvę. Čia buvo vienų baldų centro atidarimas ir tam atidarime mes dainavome ir eina banketas. Ir priešais mane garsistas, mes susitvarkiam garsą, mes koncertuojame.
Ir aš žiūriu, jūs atsidėjęs ant pultą karbonatą valgo. O ten tada aš čia nepaleido mikrofoną ėmė galvą. Bet taip naglais. Tu jį žiūri, pastovi, tai garso pakelk, tai aukšto, tai to, tai to. Jis karbonatą valgo. Tai jis užtikrintas buvo, kad viskas gerai sugrįžtum. Tai va tokie dalykai labiau gali nervuoti. O taip viskas yra natūralu. Bet šiaip vis tiek, išmušti iš vėžių žmogų, kuris ant scenos 30 metų, turbūt, aš jau net daugiau, tu iš vis apskritai pradėjai nuo, man atrodo, nuo ko scena tavo prasidėjo? Nuo to, kad tu vedėjai diskotekas vidaus reikalų ministerijoje, netgi rūmose, ar ne, vidaus reikalų ministerijoje? Mano scena prasidėjo, nu vadinkim, nuo muzikos mokyklos, trečioje klasėje buvo tas skaitinis dvariono konkursas, reikėjo gruoti, jau scena buvo. Čia vadinkim, kai muzikos pradėjau muzikos mokyklą Klaipėdai. Mhm. Tada pirmą sceną iššoko, labai norėjau būti ansamblyje gruoti, aš jau grojau mokyklo šokiuose būgnais. Mhm. Jau scena buvo. Tada Dacho mokykloje, didžėjas buvau, jau vesdavau diskotekas, atvažiavau į Kelpšą įstojau. Mhm. Nu, tai jau ta tikroji scena, vadinkim, kurią į televiziją pakvietė, Orbitą, kai surado amžinatilsį Milita 10x10 laidą, tai prasidėjo tos dvi dainos Neliūdėk liūtė ir ratai, tai su grupė tu ir aš suskiručio, kur mes su jų bendu ten pasirodėm. Ir kai šokam ir paskui jau kažkaip mūsų nebenuleido, mūsų vis pakviesdavo. Nes buvo labai įdomu, iš tikrųjų, aš tave pažįstu nuo diskotekų vidaus reikalų ministerijoje, ten mes kažkokią bendrą programą turėjom, bet tada dar netrodė, kad tu dainuoji. Aš tada išėjau į armiją, žiūriu, grįžtu, visi dainuoja. Augulis dainuoja, Žvagulis dainuoja visi per televiziją. Kas čia vyksta, galvoju? Nu, tai tas diskoteka buvo toks tarpsnis, kadangi... Ten, bet mes bus mūsų diskotekos kitokios būdavo, dabar didžiai dirba, ten turėdavo būti kažkokia programa, tai būdavo Šiauliuose Lietuvos diskoteko, ten jeigu atsimeni festivalis, kažkada laimėjau su Palangos Jūzio sapnai ir ten, tai čia buvo iš viso 84 metais pirmą kartą uždainavo, pasakyk, kad tu atėsi, tai ten būdavo ir dainuodavai, dainas paruošdavai, kai didžėjas pasiruošdavo, ten būdavo mini spektakliai, ten tokie mini kavenai, vadinkim, būdavo, kaip dabar yra. Mhm. Didžioji šalia. Reikėjo mokėti kažką ir pasakyti. Reikėjo viską ir pasakyti, ir dainuoti. Viskas būdavo, yra scenarijus būdavo, tu viską darydavai. Nu, sakau, tokie, nu... Įdomu, kaip keitėsi šou biznis, mes po to po pertraukos pakalbėsime. Žilvinas Žvagulis mūsų laidoje. Dabar naujausios žinios, po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Žilvinas Žvagulis, dainininkas yra Lietuvoje, jeigu tikėtume viskuo, ką matome, o matome, kad jis iš tikrųjų yra dainininkas ir šou verslo reiklys, nors nori būti delfinas, žmogus, kuris iš tikrųjų, kuris sunku prisikviesti bent jau man buvo net, nors pažįstu žmogų 30 metų, tai va 30 metų kviečiausi, pagaliau atėjo į laidą Žilvinas Žvagulis. Bet čia man, žinok, jau draugai patarinėjo, sakė, bū geras, biški išnyk iš eterio, išnyk, nes sako, baisu atidaryti šaldytuvą, atidarai, žiūri, tu iškris iš to šaldytuvą. Lietuvą. Nu, tai aš bijau to dalyko. Biškai reikia duoti pailsėti žmonėm nuo manęs. Bet kokiu atveju, kiek aš suprantu, darbų turi daug. Ar ne? Žmona skundžiasi, kad nebebūni namie, kad vien tik tai dirbi. Taip yra, ar ne? Kaip yra? Nu, tai yra gerai kažką tai veikti, negi vien. Iš muzikos vien tik iš dainavimo negyvensi šiais laikais. Galiu gyventi, gal kartais geriau gyventi, negu kad nors veikdamas. Bet nu, vis tiek tokio masto muzikantui kaip tu, kuris jau tikrai labai žinomas yra, turbūt yra ir nereikia čia populiarumo didelio vaikytis, tas kiek užtenka ant sumuštinio užtepti sviesto ar ten dešrai dar lieka nuo muzikanto gyvenimo, nes pats tu esi šaumenas iš tikrųjų, nu, tai verslas ir barai ir kas tik tai nori. Žiūrint, kaip tu nori gyventi, ką tu skaitai gerai gyventi, man yra gerai, pas mane viskas tvarkoja šeimoje, aš turiu kur gyventi. Butas, nors ir banko įmokamas yra, bet jis yra, nu, man užtenka įsimokėti mašiną, aš turiu su kom važiuoti ir turiu gerą darbą, turiu kolektyvą, jau kurį reikėjo investuoti, kad kurti kitą verslą. Tai aš turėjau iš ko tą verslą kitą kurti, iš dainavimą. Tai man kaip ir tas užtenka visko man. O tu nėra noro, pavyzdžiui, turėti nuo savo kokią, nežinau, jachtą ten ar dar kažką plaukyti po pasaulį. Nu, vis tiek. Gerai, paklauskite taip. Nesigaili, kad šitoj šaly gimėjai, o ne kitoj, kur... Dažnai norėtųsi būti, kad Lietuva būtų
tokią populiaciją turėtų kaip Lenkija. Nu, 40 milijonų. Jo, bent 40 milijonų turėtum, tu galėtum dažniau apvažiuoti šalį su ta pačia programa. Dabar biškai būna daugiau reik darbo kurti su ta muzika. Nu, ir to labiau, kai dabar taip siaurėja. Ta, reiškia, mūsų ta žmonių. Nu, bet dabar važinėjom dažniau. Nu, man dabar ten ar nuvažiuoti į Klaipėdą pakoncertuoti, ar į Airiją, į Dubliną ir Londoną, tai yra kasdienybė. Tas pats tik tai, kad daugiau laiko ir uoste praleidė. Bet mes skraidom labai dažnai. Bet o koks privalumas būtų šaubenui šitos šalies, pavyzdžiui? Auditorijos gal ir netiek daug yra, bet, ar, na, kiti svarsto. Mažiau įtampos, tornadai nesiaučia, bet šiaip vat, gyvenimui tokiam verslo yra pliusų, ar ne? Nu, kaip čia dabar pasakyti? Daug žmonių, pas mus didžioji masė žmonių, kas baigė muzikos mokyklą, daug kas baigė bankininkai, yra baigė muzikos mokyklą. Tu tiesiog pasirinki kelią, kas tau yra, nu, arčiau širdies. Mano sesuo baigė muzikos mokyklą, bet atėjo, tieškė tėvam ant stalo diplomą, pasimki dabar ir išėjo savo, visai iki savo kitą gyvenimą gyventi. O pas mane tas visą laiką buvo. Nu, aš to norėjau, aš save kitai. Tu neužausų vedė į muzikos mokyklą tave? Už ausų nevedė, nuėjau pats, bet po 4 metų atsibodo, man labai nepatiko klasikinė muzika, man reikėjo groti. Mane versdavo į dieną 4 valandas groti, man tas nepatiko, kai kėmė visi žaidė futbolą arba kašį. Paskui aš vienu metu mečiau, bet kai atsidarė Vilniuje estrados skyrius, talat kelpžo, aš tada vėl išvažiavau ir vėl kai prasidėjo, be stabdžių viskas. Tas metame, nu, manęs nieks nevertė, aš tą pats sėkiau, to norėjau. Norėjai būti muzikantas, ar tu norėjai būti ant scenų? Aš negalvojau, ar aš dainuosiu, aš negalvojau, ką aš darysiu, aš mokinausi, aš grojau bosinę gitarą, aš ėjau į pamokas gitaros, aš jau klepų grojau, paskui dainuodavom, sukūrėm grupę, gavosi taip, kad aš dainavau, man teko dainuoti, nu, ir paskui prasidėjo viskas po biškį tą pusę. Tiesiog specialiai, kad vokalo pamokas eit ar dar kažką, tai aš man atrodo, aš mažiausiai vokalo pamokas ir vaikščiau. Tiesiog aš galvojau, kad aš grosiu. Aš galvojau, nors jau dėstojai, reiškia, skyriaus vedėjas sakė, dar dėstojom jau kokiam trečiam kurse mane pastebėjo, sako, pamatysite, sako, mes visi pasidirbsim. Nes iš manęs lindo organizaciniai tokie gabumai daugiau. Bet tai tu esi verslininkas, tavo yra ir verslų kitų, ne tik tai susijusi su šou bizniu turbūt, su leidyba įvairia, bet ir tu turi naktį. Nuo Margaritos laikų prasidėjo. Prametam tą etapą. Margaritos taigi laikai, tai buvo mums su Valinsku Valvi, sako, prisiminkim kaip didelį džiauką, tiesiog. Čiaviso nebėra jau dabar, gal galėtumėt vėl. Tai ten vairuotojas yra tą patį daro dabar, ką darė Čiavisas. Absoliučiai. Niekas nepasikeitė. Baisiau. Niekas nepasikeitė. Kiek domėjausi tą kraštų, niekas nepasikeitė. Nu, aišku, man ten būtų įdomus. Man įdomus būtų pašnekesys jūsų su Valinsku, kaip nors trumpai išgirsti, kai jūs sugalvojate, kodėl reikia važiuoti į Margaritą ten nusipirkti barą, pavyzdžiui. Ar čia buvo koks rytinis stovis ypatingas? Ar... ne, viskas ten vietoj buvo. Mes kaip tik papuolėm, kad dviesiai ilsėjomės. Nežinau, kas šoko į galvą, bet pamatėm, ispanai, italai, visi verslą daro. Pagrinde, taigi Margaritoje visi vietiniai nedarydavo to verslo. Visi kažkas tai kiti atvažiavė. Prekybos centrai vėl pasižiūrėjo kokių nors tenai. Nu, pagrindė, italai, ispanų viskas būdavo verslas ten perkamas. Galvoju, nu ką čia, vieną tarpelį lietuvė užims. Nu, padumės čia, biškutim. Ir pabandysim. Bet mes papuolėm tuo metu, kada jau, kai nešė mėsas, tai visi kartu ir mes kartu su visais ispanais, latviais, ten tą pakrantinį visą tuščią paliko nuogą. Kaip sugadina verslą visą, reiškia, kaip socializmas? Nu, nelaiku, žinai, kaip būna. Kaip tau pasisekė? Laiku papuoliau vietoje, kur sutikau reikalingų žmonės. Mes papuoliam ne laiku ir sutikom ne to žmonės ir dėl to taip ir gavosi. Ne tie žmonės atėjo. Būna ir taip gyvenime. Taip. Gerai, tai bet vis tiek šito biznio turėti kokį nors barą neatsisakėjai Lietuvoje, pavyzdžiui, turi? Nu, aiki ten buvo tavo, baigi ir angaras muzikinis, kiek aš atsimenu, toks labai populiarus. Metai, tvarkingai, jisai buvo, reiškia, išparceliavai tada? Kaip aš išparceliavau? Nu, atėjo viena televizija, kuri darė pirmą reality show ir tą barą norėjo išsinuomoti ten 3-4 mėnesiam. Bet tai uždaryt barą 3-4 mėnesiam, iš nuomos gyventi, mes prieim išvados, kad jie sako, tai gal tu nori tą virsą verslą parduoti. Ir aš tiesiog sėkmingai pardaviau tą verslą, paskui buvo televizija ten viena tokia sėdėjo. Man tiesiog sėkmingai pavyko jį parduoti, o buvo pats laikas, kada jis pradėjo gesti, atsidarinėjo nauji klubai visi. Tai aš viskas man laiku įvyko. Dabar, aišku, tu senamiesi dar vieną barą turi. Tai čia vadinkim yra taip. Vaikai mano, kai mes įsiskyrėm, gyveno nuo
nuo 9 metų, kai jam buvo, reiškia, Anglijoje, ten gyveno, Anglijos piliečiai yra, bet aš visą laiką norėjau, kad vaikai grįžtų į Lietuvą, šalia manęs gyventų, kažką bendro kurti. O jo, kadangi nuo vaikystės nedikotoniaudavo arba paštą išnešiodavo 12-13 metų, paskui 14 metų jos primdavo tam tikrą kiekį valandų salotas pjaustyti. Jie smėtame, jie visą laiką prie barų buvo. Baigė administravimo visus kursus, mokyklas, barų tenai, dirbo viešbučiuose. Tiesiog tai automatiškai, aš jam nebūčiau negalėjau pasiūlyti dažymo firmas. Nu, tai tiesiog... Bet vis tiek ateina tėvas, ten vaikai daro, bet tėvas, kaip sako, nu, ar ne, ten tėvas atėjęs kirviu pataisys maždaug. Tėvas, taip... kadangi biški pinigų kiša tenai, tai ateina pasižiūrėti, ką tie pinigai veikia, ar jie nėra nudrožti. O baras toks dalykas, jis yra nunešiojamas ir reikia pastoviai šviežiom akim pamatyti. Aš kai užeinu pas juos šviežiom akim pasižiūrėti, tai aš daugiau matau, negu jie kiekvieną dieną ten sėdėdami. Ir po to šviežios akis nebūna, kad užsikabina ir grįžti kitą dieną. Tik... Jo, tai šviežios akis daug draugų mato, daug pokalbių, būna tos pokalbiai, prasitėsi ir ilgiau negu reikia, bet tai nieko, paskui grįžti namo, tau juoda vėliava pasimosikuoja namuose. Musikuoja vis dėlto, ar ne, žmona? Nu, tai kam malonu, kai tiesiog išeini valandą grįžti, ne po valandos. O tai telefoną atsijungi tuo metu, ką? Turbūt, kai jau būni ten per ilgai. Ten neryšio zona. Ten, ai, Rusys ten neryšio. Ten neryšio zona, labai patogiai. Neteina ieškoti, Storošaitė ieškoti. Ne. Keista? Na, jinai yra labai išdidimo, tai reiškia, jinai neieško. Bet šiaip tai... Galima būti žmoną ir nusivest kartu, kartais. Aš ir nusivedu kartais kartu. Kartais nusivedu, kada jį tik nori, visada, prašau. Visada, mes jokių toj vietoj problemų neturim. Gerai, kad žmoną galima irgi kartu. Nu, bet jis viena per restoranus jau sėdė. Šiaip mano mylimiausias darbas, kurį aš veikiu ir dirbu, neišlendu, o dienos visos kur praleistas, tai yra mūsų kontoroje, yra prodiuserinė kompanija, kur dirba kolektyvas. Pas mus yra ruošiami kolektyvai, tu pasiemiai atlikėją, vadinkai. Gamini žvaigždės. Gamini kolektyvą. Jie paskui tampa, jom arba netampa. Buvo pas mus iš, pirmas, El Fuego. Paėmė El Fuego. Taip. Tai tu radai gabius žmonės, kurie baigė akademiją. Jie visi kiekvieną siekia operos ir baleto teatre dainuot, bet yra tarpas toksai, kada tu jos paėmė, sukūrė produktą. Produktą tai yra muzika, sėdi rašai. Ir jiem tas momentas tarp patekimo operos ir baleto teatrą, jie vis tiek turi daug ką pasiekti. Tai šiuo atveju man labai malonu yra, kad mes dirbam, mes daug ką gero nuveikiam, juos labiau pastebėjo, juos pažiūrėjo ir šiandieną du iš jų yra pagrindiniai operos solistai. Tai va tas yra gera, kai tu kažką įnuveiki. Tai, bet tai žvaigždžių gaminimas. Va tai iš tikrųjų, kaip čia sako, mūsų tam pasaulėlyje Lietuvos tikrų žvaigždžių nėra, dainuoja krūtimis, neištariantų žodžio kito, reiškia taip toliau. Tavo gamyba žvaigždžių, jinai kuo nors skiriasi, nes tugi natas pažįsti, kiek aš suprantu, ar ne? Tai daug kas pažįsta, pas mus įmonė visi pažįsta. Tai įmonė pasijūs, man tas krūtų dalykas yra labai geras dalykas, jos moteris, jos yra gražios, bet kiekviena žmogaus dalis kūno turi savo dalyką veikti, teisingai. Žmogus su kažkom turi dainuoti, su kažkom gražiai atrodyti, tai mes taip ir dirbam, pas mus žmogus turi, jeigu dainuoja, tai dainuoja, dar jeigu gražiai atrodo, nu tai čia visur tik tai pliusai. Netgi pas mus ir ta pati Eglė Jakštytė, taigi žmogus velniškai gabus, išmoko dainuoti savo kaime gyventamą, atvažiavo, baigė muzikos akademiją, papuolė į mūsų rankas, bet jinai neturėjo muzikos rašto. Tai tiesiog mes Eglė kalbėjome, nu, kalbinėti ilgai nereikėjo, bet nuo A raidės pradėti 16-17 metų panai, baigė kultūrkę, baigė raštą, baigė muziką, išmoko kruoti, bet visi baigė, jeigu nebaigė, tai be natų, tai jeigu tu norėsi, jeigu tu norite ne su fonogramom dainuoti, ir mes matom, kad tu gali eiti plačiau, papult su simfoniu padainuoti, papult projektuose dainuoti, reikia natą skaityti, nu reikia minimaliai kažką žinoti, tai vat mes tom užsiminėjom. O kaip tu randi tos žmonės, kai jūs paskelbėt, reiškia, CV atrankoj, kokio... Kiek skelbiau, tiek projektų ir nesigavo. Ne, o rimtai. Tai kažkai? Pastebik, pasako, Česlovas Gabalis sako, pas mane žiauriai yra gabus mokinys, pasako kažkas tai kitas, žiauriai gabus, pabandykim, pasižiūrėkim, ką daro. Tiesiog eini, bandai žmonės, šiuo atveju Jakštytę televizijoje pamatėm, kad labai, nu, įdomus žmogus. Ten Fuego, tai sužinojau, rinkdamasis
pasikvietėme profus, operos solistą, pasikviečiau vieną savo draugą, žinoma, jis sakė, vat tau reikia šitą, šitą, šitą. Aš tos kartos žmogus, kur pažįstu, ar Jozapaitį, ar tą, tai man tiesiog Janutas tas pas gali, tai jis tau patars, sakė, žiūrėk, turiu gabų žmogų, neturiu gabų žmogų. Ir tu pasiėmė būrį kolektyvą ir kažką tai darai, lipdai. Apie gabų žmogų mes dar paštikėsime, kas tas gabus? Į 8 natos yra, ar ne? Šiaip. 7. 7, nu, do kartojasi, ar ne, bet tik tai. No. Tai išmokti tas 7-8 natas turbūt klausimas vienos dienos, o kodėl vieni tampa Mocartai, sakyti ne, tai va čia kitas klausimas, bet jau čia po pertraukos. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsime laidą prie pietų stalo. Žilvinas Žvagulis, čia mes apie talentus pradėjom šnekėti, apie gabius žmonės ir apie tai, kad iš tikrųjų 7 natos yra, kurias surašai penklinėje, bet ne visi tapo Mocartais, ne visi Bethovenais, kažkaip vat, tas mokėti iš jų sudėlioti. Kas yra gabus žmogus tau? Kas gabus žmogus yra? Kokio reikia? Ką reiškia talentingas? Ką jūs turite omeny talentingas žmogus? Nu kaip čia, aš gal pavyzdžiais tau pasakysiu. Pavyzdžiui, ne vienas prodiuseris nesurado nei Orlovas, nei Norkutės, nesurado nei, yra daug tokių pavyzdžių, ne, kur nesurado. Žmogui naudota iš viršaus kurti, mąstyti, savo išreikšti, savo, ką jisai nori pasakyti ir nu... Nu, kaip visi tos... moka abicelę, ar ne, 30 raidės yra, bet romanus irgi ne visi rašo. Ne visi rašo romanus, ne visi moka kalbėti, ne visi moka... Tai va, o ką tu klausi, va, gerai, nu, aš įsivaizduoju, žinai, čia, aš, aišku, mes čia nedirbom kaip atrankos agentūra, nu, Žilvinu Žvaguliu, bet man tiesiog įdomu, vat, vis tiek, į ką, nes tos žvaigždės, gerai, kad jų būtų Lietuvoje, tikrai tų tikrųjų, kurie paskui kažką dar ir šneka, bet to, kad dainuoja ir gal kažkokias madas galėtų demonstruoti, aš kalbu ne šortus ten, reiškia, bet madas apskritai mąstymo, elgesio, visą tai nėra blogai, jeigu geras žmogus ir jeigu jis matomas yra scenoje ir paskui jis padorė elgesį ir kažkokią neša kultūrą, kokią tai šviesą. Ir kai jie dar visi iš to gali išgyventi, tai yra, reiškia, taip, labai gerai, mes einam, kultūriname, žiūrim, tai yra labai gerai. Bet kas tas vat, žmogus turi pats būti, iš ko jį atskirti, kad jis mokės, jis kurti muziką, nes turbūt tie, kas labai čia nori dainuoti arba visokios ten mergaičių grupės, jos neieško prodiuserių tokių, kurie vat, būtų kaip tu, mokytų rašto kažkokio. Arba ieško, arba ne. Ateina, siūlosi, kad ar gali tapti prodiuseriu. Vat, tu sakai, ne. Tu, nu kaip, aš visiems sakau, jeigu nu, ateina pas tave kolektyvas jau padarytas, ir sako, čia vat, mums reikia, ieškom vadybininkų, kompanijos prodiuserinės, kad mums čia koncertus organizuotų. O pasirodys, tu koncertų neturi. Nuo to, kad tu atėjai pas vadybininkas, koncertų neatsiras pas tave daugiau. Tu turi pateikti, nu, produktą, aš tiesiog sakau, muziką, nu, žmonės turi nu, kažko ja, tai pamilti. Kaip tu vieną gabalą sukūrė, tai čia jau produktas ar kas? Bet mes sėdėm, pas mus yra atskirai studija sėdė žmogus, vienas sėdė, kuris supranta apie vyresnę muziką, kuris sėdė jaunimą. Studija, sakai, parašyk 10 gabalų dabar. Nesakai, parašyk, darai, tie gabalai irgi nesigaudo, nesigimdo. Ateini tau parašo, žinai, tai aš tau pasakysiu, iš 10 dainų 9 metį šiukšlių dėžę. Tik vieną pasilieki arba antrą. Kas parašyta? Aš tavęs nemyli. Panašiai iš serijos. Taip. Tau melodija, tu niuniuoji melodiją, ar tu matai, bus jinai, nebus, bet tai čia yra čia daug labai sudėdamųjų dalykų, kurie ateina. Ir yra iš Fuego jaunas atlikėjas dabar. Nu, mes matom, nerealus potencialas yra Paulius, kuris laimėjo irgi vieną balsą, bet jisai kūrė, jis ištisai vaikštai, tu matai, jisai vieną dainą atnešė, trečią, bet žmogui duota. Jam gaunas, jisai kūrė. Tas pats baigėsi kompozicija, viskas žino, kaip kurti, kaip sudėti dainą. Nu, nesigauna ta daina, muilas eina, jis pats tą girdim visi, kad gaunas. Čia vėl sakau, čia yra gabumas, nu, tu turi pajausti. Iš tikrųjų, čia, nu, kiek vat yra, aš matęs atlikėjų įvairiausių muzikantų, čia ir studijoje čia yra buvo vis tiek, aš paklausiu, kokia tavo yra svajonė, žinai, žmogaus, jisai, na, atsako, vat norėčiau galėti surinkti Siemens areną, čia taip toliau, nu, iš tikrųjų, aš neklausiu tavęs, kokia čia tavo svajonė yra, bet tam, kad surinktum Siemens areną, tai reikia ko šiais laikais. Ir ar iš tikrųjų turi visi tie būti, kurie jau 20 metų. Taigi visi pasakė, nebūtinai, muzika.
paimk Marių, paimk Mikutavičių ar paimk... Nu, bet tai jis vis tiek Marius, jisai nuo pirmo kurso studijų. Taip, bet pasi muzika yra, yra kūrėjas, taip. Paimk, mes paimkim tų, nu, pavyzdžiui, gabių žmogų, pas kurį aš norėčiau eiti į koncertą. Aš eisiu į koncertą, tikrai pažiūrėsiu pas Česlovą Gabalį, eisiu pasižiūrėsiu pas Ovidijų Višniauską, ne, tenai, bet Višniauskas yra ir kūrėjas, jis savo dienas kūrė, o Česlovas yra profesionalus atlikėjas. Mm. Nu, visokių tokių žmonių yra, teisingai. Sipavičius irgi, jis yra atlikėjas. Aš irgi esu daugiau atlikėjas negu kūrėjas. Esmėtame, tai yra labai, nu, svarbu, gal, ne, nebūtina būti ir kūrėjų, ir tom atlikėjų, bet tai, nu, tu vis tiek kažką žmogui turi atnešti. Nu, kažką muzika, žmogui turi atnešti. Muzika, kuri kažkaip užkabina, jinai kažkokius turi kanonus, kažkokias, nu, kažkokią tvarką, kažkokią supratimą, nes dabar labai sunku, čia tie patys, kuriuos tu pateikiai, žinai, asmenys, sakykime, pradedant ant Selų, baigiant Mamontų, Mikutavičių ar kitais, jie labai skirtinga muzika kuria. Visa tai... Taip, bet kiek skirtingi žmonės ir klauso. Aš vieno klausau, kito neklausau. Tai man visiems smėtame... užtenka auditorijos šalyje mūsų. Nu, kol kas matai, visi gyvena, visi renka sales, kas renka, kas nerenka, vieni daugiau, kiti mažiau renka, bet tai yra atsiskirsto publika tave atsiskiria, kas, kur, kas, kur tu esi laukiamas, kur ne. Noriu palinkėti tau, kad iš tikrųjų tavo, kad tau dar ilgam užtektų senelio sveikatos ant senos, tai reiškia, nes tai yra gerai ir gražu ir malonu. Noriu palinkėti, kad tavo anukams visiems viskas būtų gerai, kiek jų bebūtų ir taip toliau. Ir aišku, kūrybinės sėkmės. Ta. Ačiū labai. Žilvinas Žvagulis prie pietų stalo. Šiandien ačiū, Žilvinai, kad atėjai ir iki kitų susitikimų. Ačiū labai, iki. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.